Sveiki, Apvalaus Kamuolio žiūrovai, mes grįžtame po pertraukos, aptarsime savaitės aktualės bei kitos savaitės aktualės, taip pat kaip prieš savaitę. Ir turime daug temų, tikrai per šią savaitę įvyko ir liūdnų žinių Žalgirio gerbėjams, ryto gerų, Juventus irgi nuostabių, bei Neptūnas. Neptūnas sudrebino rinką, o mes pradedame, manau, ir tai pradedame nuo ryto, tai vos neprisižaidęs Vilniaus rytas vis tiek sugebėjo laimėti. Aišku, jie rungtynės kontroliavo, tikrai kontroliavo tas rungtynės, ten turėjo tą persvarą, visada laikė ten 7, 9, iki 12 buvo didžiausiai pabėgęs, po to grįždavo, nes, nu, manau, per daug galbūt psichologiškos prasmės šios rungtynės rytui davė, po tos buvos, bet apie tai pakalbėsim vėliau biškį, tai kitą per rungtynės. Nu, kaip ir tu sakai, rungtynės galiai visas rytas kontroliavo, Eva Baskis neturėjo kažkokių didelių šansų rytui kasti, visas rungtynės tikrai kontroliavo, Moris Sandūras, sakyčiau, pagaliau sužaidė tas tokias tikrai savo tos tikros formos rungtynės, nes iki tol Andūras nesiai... Kas toks? Andūras, aš kalbu, kad nu, Andūras jisai... Kas toks negirdau dar kartą? Maurisas Andūras. Ai, Andūras! Taip, Andūras, tai va, kalbant apie Andūrą, tai jisai prieš tai žaidė gerai, negalim sakyti, kad žaidė blogai, bet na... Šios rungtynės Andūra jau buvo tos tikros formos. 15 taškų, 17 efektyvumas jo, ir geras. Tikrai puikus Andūro pasirodymas. Bet nu ta pabaiga, nu, kad ir ką Žibėnas man bando sakyti, kad man svarbu, kad tik tai laimėjom. Rytas privalo pasidaryti išvadas, nu taip žaisti pabaigų negalima. Tu buvai per vieną metimą nuo to, kad tavo sezonas būtų sugriuvęs realiai. Eva Baskis išmetė trečią vietą ten galėjo. Nu, bet aš... nu, taip, galėjo, bet žinai, pralaimėjimas prieš Ševę, prieš Burgosą tikrai nebus lengva. Jeigu dar pralaimėtų prieš Burgosą, tai kaip rytas turbūt nepatektų jau į kitą etapą. Tai tikrai šitas metimas galėjo sugriauti visą sezoną. Tai buvo laisvas rytaškis, buvo geras rytaškis, tiesiog Ševę jį prametė ir rytas triumfavo. Bet nu, koks galėjo būti liūdnas Vilniui vakaras, jeigu būtų tas rytaškis įkrytęs, tai aš net neįsivaizduoju. Na, tai manau, rytas tikrai privalo pasidaryti išvadas, kad daugiau tokių pabaigų nežaistų. Ir nesupratau niekaip, kodėl Speedy Smithas buvo tas žmogus, kuris paskutinį minutę persivaginėjo kamuolį. Speedy Smithas atrodė pasimetęs, nekontroliavo žaidimo, kai Vaidas Kariniauskas tikrai kontroliavo žaidimą ir Vaidas Kariniauskas negaudo persivaginti kamuolį, aš irgi šitą nelabai suprasdavau. Ne, ta pirma situacija, kur su Radzevičium tiesiog kamuolys, pasas nebuvo toks idealus ir Smithas to nepagavo. Taip, ten galima sakyti, kad Smithas galėjo sugauti, gal kitas sugautų, bet tai tik vien Smitho ta klaida, tai aš nesakyčiau. Taip, ir Eva Baskets daugiausiai laiko žaidė Ricky Poldingas. Paleido aikštelį 35 minutės ir Ricky Poldingas yra 39 metų žaidėjas. Tai ar turim antrą Mindaugą Lukauskį, atrodo irgi, tik žymiai aukštesiam lygiu, čempionų lygoj, svarbiausiasi sezono rungtynėse, 39 metų žaidėjas ne tai, kad žaidė daug, bet atrodė šiaip ir puikiai, 10 taškų. Ir Edvinai, pabandyk atspėt, kiek sezonų Ricky Poldingas jau žaidžia Eva Baskets komandai? Čia šiaip aš atsimenu, kaip ne dar kada Kreimeris prieš šitą žaidėvę, jisai ten žaidė, taip tai kada čia Kreimeris. Galo 7-8 kokius? Daugiau. Daugiau, 12. Daugiau. Tai pasakyk, kad dar visą karjerą ten žaidžia. 15 sezonų reikia palmintą žaidžią. Wow. Basas komandoje. Wow. Užsienietis, amerikietis žaidės tiek metų praleidžia vienoje komandoje. Na, tai turbūt reiškia, kad Eva Baskets turbūt vis dėlto yra gera organizacija, pasiūlo geras sąlygas, jeigu vienas žaidėjas tiek daug laiko praleidžia šitoje komandoje. Ir tikrai Ricky Poldingas nėra žemo lygio žaidėjas, jis tikrai yra labai neblogo lygio žaidėjas. Tai kaip ir apie šitas sunkinės, ai, nors ne, dar vieną dalyką norėčiau paminėti, tai matėme, kad Ivanas buvo tikrai, neturėjo puikių rungtynių, bet turbūt pilnai galim suprasti, nes na, tas Ivano buvo laiškas tikrai buvo. Nu, mes dar apie jį pakalbėsim, bet tikrai, manau, pats buvo, turbūt po to laiško dar nelabai atsigavo ir jam buvo labai psichologiškai sunku žaisti, irgi, manau, galime suprasti, kodėl buvo turėjo prastas sunkinės. Bet buvo ir nebuvo perlaikytas. 18 minučių tikrai buvo įprastai žaidė žymiai daugiau negu tie. Tai apie šitas sunkinės ir viskas. Daugiau neturiu ko pridėti.
Jo, ir dabar prieikime prie tos temos, tai koks gražus Vilniaus Jelavaco pagerbimas, tikrai labai gražus, kaip pagerbė Jelavacą ir nesitikėjau, kad Giedrius netgi brauks ašarą. Tai labai, labai gražiai, labai jautriai pagerbė Jelavacą. Ir netgi fanai mačiau, kai kurie ašarą braukė, kai buvo arenai. Tai tikrai. Labai, labai, labai gražus gestas. Tu dar apie tą gestą gal kažką nežinau. Ar visą. Pro visą Europą praėjo šitas video, Stevano Jelavaco pagerbimas. Tikrai buvo daug visokių replikų, nors iš tikrųjų rytas įspūdingai pagerbė šį žaidėją. Ir Radzevičiaus ryto pranešė balsas, na, čia buvo iš tikrųjų įspūdingai. Jis labai tiko prie to viso pagerbimo. Ir na, dar kartą įrodė, kad Zevičius, kad tikrai geriausias pranešėjas Lietuvoje, manau, eilinį kartą, kad tikrai rytas ką turi, tai tikrai geriausia pranešė Lietuvoje. Na, geriausia trenerė Lietuvoje. Nu, dėl šito aš gal nepritarsiu, bet bet taip, tas tikrai buvo toks labai graudinantis epizodas ir kaip ir sakiau, Ivanas buvo matęs, kad po to epizodo turbūt ir jam buvo psichologiškai labai sunku žaisti, nes rungtynės kai turėjo labai blankes. Tai kaip ir daugiau nieko neturiu pridėti, tegul Stevanas Jelavacas ilsis į ramybę, didžiausia užuojautoje šeimai, jo draugams, jo visiems artimiesiams ir laikykitės, būkite stiprus ir tiek. Tai va, gerai, tada šiandien vašiam kaip tik rytas sužaidė prieš Šiaulius, triuškinama pergalė, gražiai gana sužaidė. Nepaliko jokių vilčių šiauliečiams, kaip atrodė rytas, tai fantastiškai, Butkevičius. 5 perimti kamuliai, to ir pasidėmėsiu, bet nu, kažkur tiek perimtų kamulių išprovokavo daug šiauliečių klaidų ir fantastinės ryto rungtynės ir Uliackas tas pats sužaidė. Gytis Radzevičius ten greičiausiai polisį gavo, tikėkime su Burgos žais. Tai va, tai tu žiūrėjai rytą Šiaulius. Ne, nežiūrėjau, tuo metu buvau mieste, tai negalėjau žiūrėti rungtynių. Tai kaip ir pačios uždės, negaliu kažko komentuoti, bet ką girdėjau, tai man net nelabai čia kažką reikia girdėti, matosi iš rezultato, kad dominavo Vilniaus rytas. Tikrai dominavo prieš Šiaulius, nepaliko iki vilčių. Ir antrą kėlinį Vilniaus rytas laimėjo 33-12. Tiesiog paspaudė gynyboje. Antram kėlinį rytas ir perlaužė rungtynės. Antram kėlinį rytas ir perlaužė rungtynės ir na, tarkim, ketvirtą, pirmą kėlinį Šiauliai žaidė lygiai, bet tas trečias kėlinys, tiksliau antras kėlinys tiesiog buvo palaidojęs visus šansus Šiauliams sugrįžti į šias rungtynes. Ir tikrai nebuvo, kad rytas žaistų prieš silpną komandą. Šiauliai buvo ketvirtoje vietoje LKL. Trečioji vietoje LKL Šiauliai buvo. Tai Šiauliai irgi žaidžia puikų sezoną šitą. Ir na, tikrai nebuvo tai silpna komanda, bet rytas sužaidė užtikrinti ir na, rytas labai smagu, kad prieš labai svarbias rungtynės dėl pirmos vietos su San Pablo Burgos pagavė labai gerą formą. Taip, tai dabar ir prieimame prie šitos temos. Tai antradienį rytas susitiks Ispanijoje su San Pablo Burgos. Iki pat dėl pirmosios vietos, kas laimė tas pirmą vietą ir paėmą. Bet aš pažiūrėjau, iš tikrųjų, ir rytas rungtynės, nu, rytas realiai visas rungtynės galėjo laimėti. Tie du pralaimėjimai. Buvo pataikytų baudas, laimėtų tenais bišiai geriau sužaistų ir prieš šeretą, nu, rytas buvo kaip ir mini dobėjai. Tai dabar, jeigu, manau, atžaistų tos rungtynės, tai, manau, abi rungtynės laimėtų. Nu, bet dabar yra 4-2 situacija ir ai, 3-2 atsiprašau, ir Ispanijoje bandysim pasiekti pergalę. Tai apie mačą, ko tikėsi iš ryto? Tikiuosi šito kovos. Tikiuosi tikrai šito kovos. Pergalės tiesa nesitikiu. Manau, kad San Pablo Burgos turėtų būti pasidarę išvadas, dar žinant tai, kad žais San Pablo Burgos namuose. O rytas šį sezoną dar nelaimėjo nei vidų rungtynių išvykui, tiek prieš Ševe, tiek prieš Bešiktašą buvo patikti pralaimėjimai. Tai taip. Tikiuosi Burgos pergalės. Aišku, palaikysim rytą. Kaip nežinau, daugiau kažkaip neturiu ką pridėti. Mačiau tik vienas Burgos rungtynės šį sezoną su rytu, tai nelabai galiu kažką apie žaidimą pakomentuoti. Tik tai Burgos šiaip labai prastai atrodo ACB lygoj.
vos 14 vieta CB lygui Burgose. Tai, na, net negu komanda arti play-offų San Pablo Burgose, kai praeitą sezoną, tarkim, San Pablo Burgos buvo labai aukštai. Ispanijos lygui, neklystų, 5-6 vieta, tikrai Ispanijos lygui tai yra labai, labai aukšta vieta, bet šį sezoną San Pablo Burgos Ispanijos lygą atrodo blankiai. Tai kaip ir neturiu daugiau kažką pradėti, kad tu Edvinai pradėsi. Nu, Burgos, pažiūrėkime, pakeitė trenerį, kada jau prieš Aves Ocean žaidė, tai dar tuo treneriu buvo, pakeitė trenerį, tikrai treneris, matome, įnešė naujų vaisių, komanda iš tikrųjų pagal komplektaciją yra labai gera, sukomplektuota, ir rungtynės, nu, laimėtos prieš Bešiktašas taip ir tokio krizį buvo, bet aš manau, kad rytas su... Jeigu rytui pakrystė metimai, jeigu, nu, nes išvyko rytui, nu, FIBO, tiesiog tie metimai, kaip užrištas krepšys, nekrenta. Ir jeigu rytas patakys tuos metimus, ir manau, jeigu jie įsilaikys iki ketvirtom kelinių arčiau varžovo ten plus minus 5 taškai, tada rytui šansų tikrai yra. Bet tikrai prognozuočiau rungtynės prognozuočiau iki pat galo. Kovojančios ir tikėkimės, taip, tikiuosi ryto pergalę ir manau, kad rytas kokiais 3-2 taškais galėtų laimėti šias rungtynes. Tai va. Gerai, su rytu tiek ir einame dabar prie Lietkabelio. Lietkabelio pralaimėjimas prieš Andorą. Tos rungtynės nežiūrėjau, tik tais highlightus, tai tik tais mačiau, kad to Gedimino Sorelikas užsiūtė. Aš žiūrėjau šios rungtynės, taip Gedimino Sorelikas užsiūtė. Na, įspūdinga, kaip Gedimino Sorelikas 2 metus praleidęs be krepšinio, pradėjo viską po to Šiauliuose, neaukštam lygį, tada išvyko į, kuris, į Islandiją išvyko, ar kuris neišvyko žaisti, dabar netiksliai nežinau, ar į Niderlandus, dabar tikrai nepasakysiu, bet irgi tai nebuvo aukšto lygio varžybos. Ir Lietkabelis vasarą patikėjo Gedimino Reli, kur buvo labai daug žmonių, kurie labai šito sprendimo abejojo, ir aš buvau vienas iš tų žmonių, kuris sakė, kad Lietkabelis labai rizikuoja. Duodami pagrindinio 4 numerio poziciją žaidėjai, kuris kas žino, ar galės patemti tokį didelį krūvį, bet Gediminas Sorelikas mane ir kitus jo kritikus užtildė, rodinamas puikų krepšinį ir turėjęs tikrai porą įspūdingų pasirodymų EuroCup šį sezoną Lietkabelį. Ir čia buvo vienas iš tų pasirodymų, 23 taškai, bet Lietkabelį vis dėlto pritruko. Bet ir negalim sakyti, Lietkabelis buvo nusipelnęs šitos pergalės. Andorą tikrai atrodė visas varžybas išskyrus 4 kėlinį geriau. Ir ten vos Andorą iš tikrųjų neprisižudė pabaigoj. Vos nepanašiai kaip rytas pirmadienį su Eva Baskės irgi Andorą padarė porą kvailų klaidų, bet Lietkabelis vis dėlto pritrūko irgi porą geresnių tų progų išpildymo, kad pasiektų pergalę. Ir aišku, kažkiek laiko pritrūko. Tai kaip ir nežinau, daugiau neturiu kažką pridėti. Dar vieną dalyką turiu paminėti, tai Lietkabelio šiaip labai maža rotacija. Tik 9 krepšininkus atsivežė Lietkabelis iš šias rungtynes ir visi krepšininkai gavo žaisti laiko daug ir mažiausiai žaidė Kasparas Beržinskis šias rungtynėse 14 minučių bei 10 sekundžių. Tai va. Tai ką, judame prie prognozės. Tai prognozė Lietkabeliui prieš Turk Telekom. Žais namuose, kiek jo namuose žais. Liktis, kad namuose taip. Tai va, tai namuose, tai tikrai, manau, bus kova, bet aš manau, kad Turk Telekom, nors kiek kartų sakiau, kad Lietkabelis pralaimės, bet aš manau, kad nu vis tiek, Turk, jeigu kaip iš eksperto pusės kalbam, nu, tai Turk Telekom turėtų paimti Lietkabelį, šiaip neblabai to komandėlį atrodo. Turnyrinės lentelės kaimynės susitinka. Šis rungtynės ir Turk Telekom rikiuojasi 5 vietoj, Lietkabelis 6 vietoj, tai gali bus rungtynės dėl 5 vietos. Kuri komanda laimės, ta komanda bus 5 vietoj. Ne, dar neužbaigs. Norėjau sakyti, kad užbaigs taip pirmąjį turą, bet ne, dar liks vienas rungtynės abiem komandom. O kalbant apie Turk Telekom, tai paskutinė pergalė buvo prieš Dolomitę Nekžiai Trento iškovota. Komanda, kurią pavyko nugalėti Lietkabeliui, prieš tą pačią Andorą, prieš tai buvo rungtynės, prieš kurią Lietkabelis pralaimėjo, tai ten nebuvo net palikta vilčių. Turk Telekom tiesa buvo visai netikėta pergalė prieš Lokomotiv Kuban. 88-85 nugalėjo šį Rusijos grandą,
Turk Telekom Ankara, tai kalbant apie pačią komandą, komandos turbūt pagrindinis žaidėjas, kurį reikėtų išskirti, kuris atrodo kol kas geriausiai, tai turbūt yra Anthony Clemensas ir Aaronas Harrisonas. Aaronas Harrisonas, jo. Taip, Aaronas Harrisonas. Buvęs NBA žaidėjas, tai Aaronas Harrisonas, šios komandos išreikštas lyderis, Anthony Clemensas irgi prisideda, tai Lietkabeliui tikrai, manau, bus problemus stabdant šios du žaidėjus, bet žais Panevėžy. Nors ne, iš tikrųjų, dabar iš tikrųjų labai galvoju, kuri komanda laimės. Nu, tarkim, pabūsiu optimistas, Lietkabelis plus 4, mano prognozė. Nu, aš manau, kad tu turklėlę telekomą paims vienženklių, bet gana užtikrintų kokiais 7 taškais. Šiaip tais taip. Dar kalbant apie Lokomotyvą, nu, kaip tu sakėjai, kad laimėjo. Lokomotyvą šiandien pralaimėjo prieš Nižnį Novgorod. Prastai atrodantį komandą. Iš tikrųjų, turint tiek du žaidėjus, Makalumą ar kažkaip Motlai, ar kaip jis ten yra susijęs. Tai va, tai ir va, dviejų žaidėjų tempiama komanda, galima sakyti. Erikas Makalumas, kuris šiais metais galbūt galėsiu durti rytę, žaidžia fantastiškai. Bet ir na tai, kad jis yra savanaudis, jis atlieka po maždaug, nu, jis ten dvigubą dublį liktais pas mūsų rinktynėse paėmė, tai žaidžia dvigubą, bet to pati Lokomotyvas, nu, nors ir Žalgiris jie buvo nugalėjęs šiais metais, bet, nu, ne kažką atrodo, ne kažką. Oi, Lokomotyvas, taigi Žalgirį, tu draugiškas jie nugalėjote. Taip, va. Nu, tai kažkaip, ne kažkaip Lokomotyvas atrodo, nors komandėlė visai iš sudėties graži. Aš dar pridėsiu dėl Evano Motlį. Įspūdingas žaidėjas Evanas Motlį, iš tikrųjų. Evanas Motlį yra, manau, toks žaidėjas, kuris būtų dabar bet kuriai Eurolygos komandai labai reikalingas. Nematau nei vienos Eurolygos komandos, kurioje Evanas Motlį nebūtų starto 5 žaidėjas. Nu, gerai, galbūt ne starto, bet tikrai manau, kad bent 15-14 komandų Eurolygoje jis būtų starto 5 žaidėjas ir būtų vienas iš lyderių. Įspūdingų atletiškumo žaidėjas, turintis metimą, galintis daryti viską, ir Lokomotyvo front office darbas, pasiemant šį žaidėją, gali iš niekur, jis žaidė, jei neklystų, Pietų Korejos lygoj, na, tai Pietų Korejos lyga tikrai nėra aukščiausia lyga, Evanas Motlį ten žaidė, ir Lokomotyvas patikėjo, nuskautino, paėmė šitą žaidėją, ir dabar jisai bus, manau, ateinančią vasarą viena iš pačių patraukliausių prekių Europoje. Taip, nu, ir dar kartą Lokomotyvą, tai visai toksai gražinantis labai susudyti žaidėjas NBA čempionas su Lakersais Kuk. Taip, Kvinas Kukas irgi buvęs NBA čempionas, o jisai, aš nelabai stebėjausi, pritampa šiaip Lokomotyvą, kaip jums sakos. Aš Lokomotyvą rungtynių nežiūriu, bet jis taškų pelno. Tai nu, tai gerai, kol mes čia kalbėsim apie kitas temas, aš pažiūrėsiu, pasakysiu tada, kaip sakas Kūnui Kukui, Euroką apie bent. Tai va, tai ir einame tada prie Žalgirio, tai prieš Monako pralaimėtos rungtynės Žalgiriui, tai yra, nu, pratęsime apie Kuką, palauksim biškį, tai va. Bet Kukas šiaip visai neblogai atrodo, ta pati pavardė atvyksinti Lokomotyvą, manau, galėjo paimti ir Eurolygos komandą Kuką. Kau kas gerai pavardė, bet žinom, su pavardėm kaip yra, kad, nu, tarkime, Manuelis Mūdi irgi buvo, atrodo, didelė pavardė, bet, nu, nelabai suvedė Žalgirį. Kenintas Farydas irgi CSKA didelė pavardė, bet buvo netgi atleisęs, tai jis tom pavardėm yra. Ir Kvinas Kukas, na, nepritampa šitoj komandai. Žaidė tik 2 mačius ir 0,5 taško renka Kvinas Kukas Lokomotyvė. Tai. Nu, tai aš apie Rusiją kažką žiūrėjau, Rusijos VTB. Nu, bet jo, nu Kukas nepritampa, bet. Bet jeigu ten kitą sezoną nepritaps ir rytas, galėtų manau jį paimti. Nu, pažiūrėsim. Galba tą patį kenetą. Kaip jis ten? Faridas. Nu, kenetas Faridas, nu, ką, rytą gal sueitų, bet šiaip, ką aš mačiau iš jo CSKA, tai manis nepaliko jokį įspūdį iš tikrųjų. Šiek tiek atrodo, jau pasimetas. Einame prie kitos temos, tai Žalgirio pralaimėjimas Monako. Apie tas rungtynės, tai numatėme, rungtynės buvo gana lygios, rungtynės buvo be gynybos,
bet su fantastiniu pataikymu. Tai rungtynės. Ten buvo Žalgirio rungtynės. Ten buvo Žalgirio rungtynės. Po trijų kelnių buvo pirmauta 3 taškais ir, na, liūdna Žalgiris, kai nepasiemė tokių rungtynių iš tikrųjų. Man tai ten buvo visiškas Žalgirio rungtynės, kurį Žalgiris privalėjo ir turėjo pasiimti. Bet ketvirtam kelnį Kauno Žalgiris tiesiog sugriuvo gynybui. 34 taškus Monakas įmė ketvirtam kelnį Kauno Žalgiriui. 34 taškus. Su tokia gynyba tu jokios jau lygo komandos nenugalėsi. Kai tu taip gini, leidai išmest Dveinui Beikonui laisvus ritaškius. Dveinui Beikonui, kuris yra litinis snaiperis, MV britą sezoną rinko po 10 taškų. Maikas Džeimsas turėjo tikrai atrodo su nauju treneriu. Galbūt vėl pradės jausis geriau, 20 taškų, 14 rezultatyvų perdavimų, pagerino netgi savo perdavimų rekordą. Maikas Džeimsas, prieš tai buvo 11 perdavimų, dar žaidžiant Maskvos CSKA komandoje. O kalbant apie Kauno Žalgirį, Janis Strelnikas, 22 taškai, 7 pataikyti tritaškiai, tai solidus Latvijos pasirodymas. Tiesa, Latvijos kaip gynybui turi labai daug problemų. Maikas Džeimsas praleido į kairę, į dešinę pusę, leido išsimest Maikas Džeimsui gerus metimus. Bet iš tikrųjų turbūt niekur negalim daugiau tikėtis. Šitoj Žalgirio komandai komplektacijos spragos yra labai didelės. Perimetrą negali nei vieno žaidėjo, kuris galėtų apginti tokį Maiką Džeimsą, Misičių, Higginsą, Larkiną. Negali nei vieno žaidėjo, kuris galėtų tai padaryti ir tenka tada ginti Janį Strelnikui, kuris, na, tikrai nėra geras žaidėjas gynyboje. Taip, aš esu sunkinęs, kaip ir daugiau nieko neturiu pridėti, dar, manau, pakalbėsim apie tą teisėjų klaidą vėliau. Nu, tai teisėjai ten taip, tam Kavano pražangos tai nebuvo, nežinau, už ką ten skirta, bet kaip iš tokios pusės žiūri, nu, tai ką tu čia kalbi, nu, taip, Eurolygoje čia dabar padarė klaidą, bet kiek alkelė jums padeda? Nu, bet nelyginkim čia tokių, sakyčiau, dalykų, nu, gerai, alkelė galbūt Žalgiriui kažkiek yra padedama, bet nu, ten visi yra padinama tokiose situacijose, kur, nu, 50-50 situacijos, kur tikrai nėra ten akivaizdi kažkokia persvaga į vieną ar kitą pusę. O čia buvo pražanga iš niekur. Sakyk tu man, ką nori, bet čia buvo pražanga iš niekur. Aš nemačiau čia pražangos iš jokių pusių, žiūrėjau iš visų kampų. Ir gerai, tarkim, tu duodi pražangą, padarai klaidą. Bet tada tu duodi techninę treneriui. Ką? Jūrės Dovsas tikrai nebuvo, kad plėšė tų akis, kaip koks Atamanas, tarkim, plėšė, kad žaidė su Barcelona, teisėjama akis ir šoko į veidą. Dovsas taip, jisai pakeltų to, nu, pyko ant teisėjų dėl tikrai suprantamas klaidos ir tu duodi svarbiausių rungtynių metų techninę ir, na, ačiū Dievui, kad ta techninė, tas kvailas sprendimas nesugriovo Žalgirio rungtynių, dar Žalgiris turėjo pratesimą, dar Žalgiris galėjo laimėti tos rungtynės, bet ten jau pratesime patys pat Žalgiris susišyko, trūko energijos. Bet man šitą klaidą, na, buvo, ką mačiau šiame sezone Eurolygoje, buvo labiausiai orinė pražanga, kurią esu matęs. Bent šį sezoną. Galbūt net per tiek, kiek esu matęs, krepšinės sužiūrės, galbūt net labiausiai orinė pražanga. Nežinau. Tikrai niekam nesupratau. Pražangos ten nebuvo, čia faktas, bet ką tu žinai, gal, jeigu ne ta pražanga, gal Žalgiris pralaimėtų ir nebūtų išlėšęs pratesimų. Nu, visko gali būt, bet teisėjo klaida tikrai buvo. Tai ar vertas buvo Donatas Motiejūnas švilpimo Žalgirio arenai? Tikrai ne. Aš nesuprantu, kodėl nušvilpė iš viso. Donatas Motiejūnas yra Žalgirio fanas. Jisai atvažiavo į Kauną, kai buvo ta langų pertrauka, kai nebuvo užsidarius, kai buvo tas koronavirusas, tik tai jis atvažiavo į Kauną su Žalgirio marškinėliais. Pats visi tas kelbės, kad yra Žalgirio fanas ir čia, nu, aš nesupratau, jau atvažiuoja žmogus ir yra nušvilpimas. Na, Žalgirio fanų, aš nuo šiek tiek nesupratau šitą situaciją. Na, gerai, tarkim, Mariu Grigoniu dar kažkiek supratau, kad nušvilpė, nes vis tiek, na, jisai išvyko į CSKA. Žalgirio CSKA istorija yra labai didelė, gali net turbūt knygą parašyti, kokie yra didelė šių dviejų komandų istorija, bet Donatas Motiejūnas, ką jis jums blogo padarė. Žmogus užaugintas Žalgirio sistemos, išvažiavo į NBA atrodė puikiai, turėjo savo metus, tada išvažiavo į Kiniją, uždirbo daug pinigų, dabar grįžo į Europą, atvyko į Monaką, Monakas tikrai paklojo didelius pinigus Motiejūnui ir dabar yra tiesiog jis nušvilpimas. Na, arba aš kažko nežinau, bet kodėl Motiejūnas buvo nušvilptas, aš neįsivaizduoju. Galbūt Žalgirio fanai galėtų mums komentaruose pasidalinti, kodėl Motiejūnas buvo nušvilptas. Taip, ir
Ir va, paimsiu pavyzdį, kai ryto Lukauskis, nu, tai kada ten baudas metą Vilniečiai, nu, tiploja ten, žinai, taip, taip, ir, Luka, ir kada Lukauskis Dzūkijai metą, Dzūkijos į Vilnių metą baudas, jam po kiekvieno taško ploja žmonės. Nu, tai taip nesluka, nu, bet, žinai, Lukauskis yra ryto legenda. Matijūnas jisai nėra Žalgirio legenda. Matijūnas buvo tiesiog užaugintas Žalgirio sistemos ir po to išvyko į NBA ir NBA turėjo, nu, kaip ir jau sakiau, turėjo tokią neblogą savo karjerą su Rokėsiais, tada išvyko į Kiniją, o Lukauskis yra visiškai ryto legenda. Bijau sumeluoti, bet kažkur girdėjau faktą, kad Lukauskis yra vienintelis lietuvis laimėjęs du kartus su ryto Eurocupą. Na, tai čia tik įrodo, kokia dydžio legenda Lukauskis yra rytui. Ir, na, iš tos pusės šį prytas galbūt kitą sezoną galėtų Lukauskį dar pasimti, užbaigimo sezoną. Taip, paskui pat jo, tu pat ir sakau, ten gal, ten išžaisu ten LKL kokių 15 minučių ten FIBOj po 5, bet, nu, vis tiek ten Lukauskiui paskutinės sezonas rytais jis vis tiek ten to laiko gautų. Taip, taip. Taip, tai dabar einame prie kitos temos, tai Kazanėje surakintas Žalgiris. Rungtynės, nežinau, ar buvo geresnės, Kazanės gynyba buvo labai gera, Žalgirio irgi visai nebloga, bet Kazanė po to antroj pusėj, nors ten jau Žalgirio sugrįžo trečiam kelinyje, bet ketvirtam kelinyje tiesiog uždarė rungtynės. Tai apie tas rungtynės, tai ką pasakysi. Tris kėlinius kovojo Žalgiris, tris kėlinius tikrai kovojo kaip lygiai su lygiai, su labai šiaip stipria Kazanės komanda, kuri prieš tai buvo nugalėjus Maskvos CSKA. Dar po to paliesim tos sunkinės vėliau, bet kas buvo ketvirtam kelnyje, aš iš tikrųjų neįsivaizduoju, kas yra Žalgirio, nu, jie jau dvi rungtynės iš eilės sugriuvo tiesiog ketvirtam kelnyje prieš Monakas, sugriuvo dabar prieš Kazanę sugriuvo, kur tikrai buvo tokios sunkinės, kur Žalgiris galėjo jas iš tikrųjų abi laimėti, sakyčiau, bet abi tas sunkinės pralaimėjo. Tai tikrai, aš nežinau, ar galbūt yra fizinis pasivašymas blogas ar kažkas, kad taip sugriuvo ketvirtose kelniuose, aš vat, šito dalyko nelabai iš tikrųjų suprantu. O tu matei tą Mario Hezonijos repliką Jurijaus Dovsio per rungtynį? Vat nemačiau, kas ten buvo? Buvo tokia situacija, kad Jurijaus Dovsis davė interviu Eurolygai po kiekvienų rungtynių, kaip duoda treneriai. Ir Jurijaus Dovsis pasakė, kad leido Mario Hezonijai įmest tris tokio pačio stiliaus tritaškius ir Mario Hezonija turbūt ėjo tuo metu į rūbinę, praėjo ir šaukė, kad they were not the same. Tai jeigu išvers, tai Mario Hezonija šaukė, kad tie trys tritaškiai nebuvo tokie patys. Jie nebuvo išmesti taip pat ir Jurijaus Dovsas toliau kalbėjo, nesuragavo, bet nu, toks irgi parodo turbūt ir Mario Hezonija charakterį, kad iš tikrųjų iš širdies toks yra vis tiek turbūt labiau toks turi tą savo charakterį, galbūt ne šiek tiek pasikėlęs, gali ne taip pasakyti, bet na, jis iš tikrųjų yra ir puikus žaidėjas. Ir jis šiandien knyse tai rodė 20 taškų ir kai labiausiai reikėjo ištempė su Uniksai pergalė. Taip, žmogus atvažiavo. Iš NBA, tai aišku, kad Eurolygoje jaučiasi kaip žvaigždė. Bet Lorenzo Braunas, man vat, šitas žmogus yra labiausiai, gal net stebinantis šio sezono žudėjas. Jisai Fenerbahčiai turėjo labai prastą sezoną praeitą. Ir Uniksas įsigijo Lorenzo Brauną kaip pagrindinį žaidėją. Nebuvo kažkui ten labai didelio tikėjimus iš jo, tiesiog galvojo, kad įsigys. Pažais kažkiek, galbūt jis nebuvo vadinamas kaip pagrindinis žaidėjas, gal labiau Aizija Kanas buvo tas žmogus, bet Mario, tiksliau, Lorenzo Braunas šį sezoną atrodo nuostabiai. Ir nors jis dabar prie Žalgirį nesurinko tų taškų, 9 taškai tik tai, bet 10 rezultatyvių perdavimų. Ir puikiai kontroliavo žaidimą Lorenzo Braunas ir kažkur mačiau neseniai ir Eurohoops. Lorenzo Brauna savo MVP rinkimuose, Lorenzo Braunai trečią vietą įdėjo. Tai iš tikrųjų didelis įvertinimas Lorenzo Braunai trečią vietą MVP rinkimuose. Nusileido tik tai Nikola Mirotičiui ir Valteriui Tavarešui. O tu norėtum iš Brauno paimti paraš? Norėčiau paimti iš Brauno paraš. Labai norėčiau. Ir dar norėčiau paimti nuotrauką. Nuotrauką irgi labai norėčiau paimti iš Lorenzo Brauno. Nuotrauks, okei. Kaip mūsų pasakytų Gabrielių Kapotija, o mes keliamės į kitą temą ir Žalgiris praranda minutą daugiau negu mėnesiui. Nu, pusantro mėnesio, tai... Bet aš nemanau, ar šis praradimas kažką čia Žalgirį. Nelabai. Jeigu prarastų lygą, va tada jau kažkas būtų dabar. Nu, žinai, LKL vis tiek minutas buvo geras žaidėjas duot palisėt. Marikų duot palisėt nybų, kuriem tikrai labai didelis krūvis kyla.
tai minėtas buvo tam geras, kad jis kai duodavo žaidėjom policiją, dabar nebus minėto. Na, kažkiek vis tiek reiškia šitas praradimas, tikrai nėra kažkoks labai skaudus praradimas, bet tikrai Žalgiris norėtų LKL, šiek tiek palisnis to žaidėjus, dabar to negalės, nes Argimantas minėtas iš kito. Tai. Man nėra kažkoks, sakau, labai ten didelio rimtumo praradimas, bet vis tiek žaidėjas iš kito ir tikėkime, kad kuo greičiau pasveiks ir galės padėti Kauno Žalgirį. Tai va. Tai gerai, einame tada prie dar vienos prognozės, tai Žalgiriais susitiks su Milanu. Iš pradžių atrodė, kad Milanas gali tapti net Eurolygos čempionais, dabar yra tokie mini duobėjai, ten melinė derinuką nupešė, kuris įsipildė. Šiaip iš tikrųjų labai geras derinys, aš dabar pagalvojau už pastatytą užtvarą, kad atsikovotų kamuolį. Šiaip iš tikrųjų labai gerą derinį nupešė. Ir atsitvėrė Tavarešą ir viskas, paėmė, aišku, nepataikė metimo, bet vis tiek, o atvažiuoja be Šilts ir bet aš, nu, vis tiek manau, kad Milanas kažkaip, nu, favoritai yra, bei, nu, nors ir neturi savo lyderio, bet vis tiek manau, kad favoritai, kaip tu manai, kitai? Milanas 100% favoritai. Bet Šeivano Šilzo praradimas tikrai Žalgiriui suteikė didesnių šansų, nes Šeivano Šilzas buvo toks, sakyčiau, netgi kažkiek Žalgirio kilegas. Visi pamenom tos sunkinės, kur Žalgiriui buvo labai svarbios prieš Milaną, ir ten Žalgiris buvo labai ir taip pergalės praeitą, aš kalbu čia apie praeitą sezoną, ir tada Žalgiris buvo realiai nužudytas būtent Šeivano Šilzo, jo tų tokių, sakyčiau, net kažkiek sunkių metimų. O kalbant apie dabartinį Armani, šio sezono Armani, tai visi pamenam tą sezoną pradžią Armani, kai Armanis netgi nugalėjo Barceloną ir buvo geriausia komanda Eurolygoje 100%, bet tada buvo labai, labai blankus Armani ruožas. Buvo 4 iš eilės pralaimėtos sunkinės, prieš Unixą 26 taškų pralaimėjimas, prieš Zenitą pralaimėjimas, prieš Oli 21 taškų pralaimėjimas ir netgi buvo pralaimėta prieš Berlyno Albos komandą. Tai tikrai buvo labai, labai prastas Milano 4 rungtynių ruožas. Tiesa, tada vėl buvo iškovotas dvi pergalės, aišku, ne prieš pačias stipriausias komandas, prieš Monaką ir Pavo, bet dabar buvo vėl pralaimėta prieš Madrido Realą, tiesa, tik ant 2 taškų. O tuo metu remiantis vadinamąją advanced statistiką, tai Milano Armani offensive reitingas yra 107 taškas. Palaukiu dabar biškį čia pradingo porą statistikų, tu Edvinai pratęskulas surasi. Nu, tai va, palaukim, tai reiškia, reikia laukti mums, o mes tęsim. Tai va. Tai va, tai apie Milaną, taip atrodo komandėlė, šiaip atrodo komandėlė dėl po truputį galbūt atgimsta į tą krepšinį. Atgimsta į krepšinį po tos bėdos. Bet dar va kažko trūksta, bet šiaip komandėlė visai nebloga, manau, net Kevino Panterio galbūt trūksta, kurį šį partizaną išvyksta, nors tokio sprendimo nesupratau, kaip jis galėjo į partizaną išvykti, nu, ta prasme, Eurolygos tikrai gero žaidėjas, tikrai, jeigu Milanas nepasiliotų, vis tiek Eurolygos surastų darbą, išvyko į partizaną. Nu, partizanys ten visai neblogai žaidžia, bet vis tiek Eurolygui, manau, būtų pastebimesnis. Nu, jau titai suradai, ką reikia. Jo, sugadau, tai advanced statistika naudojantis, Milanas turi 7 geriausią polimo reitingą Eurolygoje, bei 4 geriausią gynybos reitingą. Tiesa, Milanas yra vos 17 pagal atkovojimus kamuolius Eurolygoje, tai yra 17 blogiausia kovojanti komanda, 17 komanda, kuri blogiausiai kovoja Eurolygoje. Tiesa, Milanas daro mažiausiai praranda kamuolių Eurolygoje, Milano Armani. Tai komanda, kuri labai, labai taupo kamuolį. Tai kaip ir daugiau neturiu ką pradėti apie Milaną. Tai ką, paprognozuojam? Milanas plus 9. Nu, tai aš kažką tokio panašaus manau, tai Milanas plus 14. Kažkas to tokio, nes nu, su Šelsu tai galvočiau, kad galime susurasu kaip ir CSKA būti. Bet Žalgiris žais prie savus ir galiu po 2 pralaimėjimų, galbūt netgi bus lygi kova, gali būti ten Milanas plus 5, bet nu, jeigu tokia, tai gerai, Milanas plus 14. Tai va. Ir Juventus bomba.
Peinas, kuris jau šiandien sužaidė pirmasis rungtynes, tragiškai sužaidė, galima taip pasakyti, net Žydrūnas Urbonas pasakė, geriau jis šiandien atvyktų. Ne į Uteną, bet į Prienus. Prienų labas gas iškovojo pirmą pergalę. Štai taip. Tai aš manau, kad Vidas Ginevičius vis dėlto nusipelno likti visą sezoną. Kaip tu manai? Oi, tikrai nusipelno. Šitas žmogus buvo per vieną kavą numetimą nuo to, kad nugalėtų Kauno Žalgirį. Tai būtų čia istorinė pergalė Prienams iš tikrųjų. Bet Prienais čia su Šarūnu Jasikevičium čia kilintą sezoną. Gal 2018-2019, man atrodo, yra Prienuose nugalėjusi. Žalgirį. Taip, yra nugalėjusi, tik tiek nesimenu, kurį tiksliai sezoną. Bet Prienai yra nugalėję. Bet tikrai, Ginevičius, jeigu ta pirmoji pergalė prie Žalgirį, čia būtų fantastika. Bet pasiekė pergalę, bet ne apie pergalę, mes kalbam apie Peiną. Mano nuomonė yra tokia asmeniška. Atvažiuoja žvaigždė, prastų charakterių, prasta gynyba, nuostabių polimų ir gali sugriauti komandos team chemistry. Bet manau, pirmą mėnesį tikrai padėtų. Bet aš net galvoju apie tokią teoriją, kad gali išvykti nepabaigę sezoną. Na, Juventus šiaip labai užsideda tas geras išpirkas tokias, kur labai šiaip neapsimoka kitom komandom išpirkti, nežinau kaip su Peinu, bet su Miliego bent yra labai didelį išpirką. Miliego tai tikrai... Aš apie Peiną kalbu. Taip, bet aš sakau, kad aš nežinau, turbūt Peinu irgi turbūt užsidėjo, manau, nemažai išpirką, nes Miliego buvo labai didelė šiaip išpirka užsidėta. Jeigu Miliego atlyginimas 120 tūkstančių, tai Miliego išpirka neklystų yra ar 60, ar 70 tūkstančių. Tai, na, jeigu čia mūsų draugas Faustas svaigo čia mūsų čia, kad Rytas galėtų išsipirkti Patriką Miliegą, tai ne Rytas negalėtų išsipirkti Patriką Miliegą, nes Rytas tikrai neturėtų tiek pinigų išpirkti Patriką Miliegą, dar mokėti jam tokį didžiulį atlyginimą. Tai... Bet kitą sezoną gal galėtų, manau, pakovoti. Kito sezono jo, kitą sezoną tikrai, manau, galėtų. O galbant apie Adrianą Peiną, tai taip, tu šiaip viską pasakyti teisingai, tai aš žaidėjęs su prastoku charakteriu. Suprasta gynyba, bet polime, jisai, manau, kad nepaliks jokio MLKL centrui šansų. Nebent buvo... Buvo prasta gynyba, bet... Jo, buvo prasta gynyba. Nu, tarkim, Endūras. Aš tai vat noriu, atsimenu, kada Rytas domėjosi ten prieitą sezoną Endūrų, Gistų ir Peinų. Ir rinkosi iš jų. Peinų siūlė 200 tūkstančių, jis norėjo 200 PM, atsisakė. Bet iki sezono galo siūlė. Endūrui pasiūlė tą tokią trumpalaikę sutartį su galimybė išvykti Kiniją. Nu, Endūras tą pasinaudojo. Dabar grįžo. Jeigu tikėkimės, nežinau, kalėdom susiprašiau, kad Endūras liktų ryte. Kalėdų mano svajonė, kad atneštų man, kad Endūras liktų ryte. Ir norėčiau pamatyti Endūro ir Peino akistatą. Būtų polimas prieš gynybą akistatą. Endūras yra labiau gynybinė žaidėjas, Peinas yra polimo žaidėjas. Bet Endūras, kol... Ne, Endūras yra irgi geras polime. Dabar vaizduotume demonstruoja fantastišką polimą, iš tikrųjų fantastišką. Bet Endūras vis tiek nėra, žinai, nėra perkamas dėl polimo. Endūras nežaidė Madrido realiai dėl savo polimo. Endūras žaidė Madrido realiai dėl savo gynybos. O jis realiai žaidė? Jis realiai žaidė? Mauris Endūras žaidė realiai, taip. Aš Valencijos įmenu, oi, realiai. Tikrai nežinau. Bet jis nemažai ten, jis dėl sezoną žaidė, netlodės ten kažkaip puikiai, bet taip, Mauris Endūras žaidė realiai. O Dianas Peinas yra įėmamas į komandas dėl savo polimo. Ir Asveli, kai žaidė, šį žaidėjas įrodė tą gerą polimą, rinko po 11 taškų, tikrai polimą atrodė puikiai. Tai taip, iš tikrųjų, iš abiejų žaidėjų akistatai bus jau įgyjęs formą. Adrianas Peina bus labai įdomi ir aišku, jeigu Mauris Sindūgas irgi bus dar komandai. Taip, žaidė, fantastika. Tikrai nežinau, bet štai taip, Endūras žaidė realią. Tai va, taip, manau, Peina tiek, tai einame prie kitos, tai čia jau yra fantastika. Viena Neptūna. Neptūnas tiesiog fantastiška bomba. Neptūną papildė Dainius Adomaitis. Ir su Braziu. Ir aš manau, jeigu Brazys Adomaitis nesutiktų, galėtų imti laisvai Brazį ir tai jau būtų pergalė. Jeigu Brazys pusė LKL komandų galėtų treniruoti iš tikrųjų. Net turbūt tik tą patį Juventus ar Lietkabelį manų galėtų treniruoti. Tikrai Brazys. Nu ką, žinai, galbūt net tam pačiam ryte. Brazys ir Žibėnas. Bet aš kalbu, jeigu nebūtų Žibėno.
Nu, tarkim, kodėl Hytui nebūtų Prie pasitarnautų po apsaugos? Donaldo Kairio atleidimo ten buvo Marius Kiltinavičius, Gediminas Petrauskas buvo, galimybė ten tokia pasiimti, Brazys buvo, Štelmacheris ir pora amerikiečių kandidatų. O ir Žiubėnų ten buvo šansas duoti, ir Žiubėnas duotą šansą panaudojo iki to, tai va, tai neblogai, neblogai. Jo. Tai iš tikrųjų, Neptūno štabas, tu gal mane pritarsi, bet Neptūnas, manau, turi geriausią štabą lokale. Na, bet aš tai kažkaip padaryk, kad bet Džordžios dedas, iš tikrųjų, apie Džordžio dedą pakalbam. Na, tai Džordžio dedas yra Brazio lygio treningas, nemanau. Su visa pagarba Džordžio dedai, nemanau, kad jis yra Brazio lygio treningas. Nu, matai, tu kaip įdėtis dabar čia Neptūną gerina. Ne, nu, aš ne tai, kad geriu, nu, pirmas dalykas, aš esu labai didelis Dainiaus Adomaičio fanas, man šis treneris visada labai patiko, kai niekada nesupratau stumimo jo, tai, kad jis sugebėjo su Ryto, tikrai nesakyčiau, kad labai spūdinga sudėtim nuėti iki Eurocup top 8 ir žaisti lygų krepšinį, gerą krepšinį. Ir Karalius Mindaugo taurę laimėti. Taip, ir Karalius Mindaugo taurę laimėti, žaisti lygų krepšinį su tikrai, su lygų krepšinį su būsimais Eurocup čempionais Valencijos komanda. Kur tikrai ta serija Rytas galėjo netgi laimėti, nes tikrai bažai žaisti. Kreimerio traumų, viskas už šiko, Kreimerio traumų, viskas už šiko. Traumą, taip. Bet ten tai, Rytas, Rokas Tipčius tada perėmė, ten Rytas atrimino, gal tada jam toj Valencijoje tai visai dar neblogai sužiūrė, po to subirėjo trečiam kilinį prieš jau avį, nu dabar, tuo metinį Siemens areną. Tai va, taip, tai apie, grįžtant apie Neptūną, tai tikrai fantastinis stafas. Neptūnui čia yra didžiulė pergalė, bet aš nemanau, ar pasirašė pusantro metų, tai aš galvoju, bet tenais su galimybė išvykti, bet jeigu jis liks kitais metais, jeigu Neptūno biudžetas padidės, tai Neptūnas grįš į elitą, manau, į LKL elitą. Ir iš top 3, manau, Neptūnas, tikrai su tokiu treneriu, ir netgi dabar Neptūnas, ar Neptūnas sudėtis yra silpnesnė už Šiaulių? Ne, Neptūnas sudėtis tikrai nėra silpnesnė už Šiaulių. Ne, jis nėra, tai Neptūnas sudėtėlė yra nebloga, bet jie yra ta penkėl keletai. Bet kas, ką žino, gal Adomaitis atves iki dėl trečios vietos, ką žino, bet sakau, bet ten, kas ten, nu, gerai, ten, pirmą, antrą, galbūt dalinsis Ryto Žalgiris, trečią, ketvirtą jų Ventus, trečią, ketvirtą, penktą jie ir va pusfinalio serija, ketvirta, penkta vieta, aš nebijoju, kad bus fantastika. Galbūt net trečia, šešta. Nes manau, kad Šiauliai bus šešti. Labai šiaip įdomus LKL-as darosi, va su tokiais papildymais, Peinas į Ventusą, Adomaitis į Neptūną, labai įdomus darosi LKL-as ir šiaip labai smagu, kad tokia atrodo visai neįdomi lyga, kurios aš pastaraisiais metais nelabai žiūrėjau. Dabar vėl tam palygo, kurie visai būtų įdomu įsijungti ir pažiūrėti, kaip sekas su tom komandom. Taip. Tai va, tai apie Adomaitį, manau, tiek. Ir judome prie kitos temos. Tai žvaigždės apsilankimo pažymėtas Barsus ir Zvezdos mačios. A, taip trumpai, apie tą mačią, ką iš to mačio įskirtum? Na, didžiausia žvaigždė buvo tame mače ne Mirotičius ir ne dar kažkas, o buvo būtent Džokovičius, legendinis tenisininkas, turbūt teniso, turbūt tas vadinamasis gautas, jeigu dabar čia, manau, reikėtų sakyti, turbūt būtent Džokovičius yra teniso gautas, geriausias tenisininkas visų laikų, jeigu jisai nusprendė apsilankinti Belgradį, aišku, dėmesys jam buvo spūdingas, sėdėjo pirmojo eilėje, užvedinėjo fanus ir matęs, kad tiesiog žavėjo Zvezdo žaidimu. Ir tikrai būtų kvailai, jis nebūtų žavėjęsis. Zvezda atrodė tose žinėse puikiai ir na, ten Barsas, sakyčiau, netgi kažkiek pasisekė, kad Zvezda ketvirtam kilny tokius visai, sakyčiau, lengvus metimus prametė, kur tikrai galėjo įmesti ir ten galėjo net Zvezda laimėtos rungtynės, bet Zvezda tos metimus prametė ir Barcelonai pavyko išnešti gyvą kailį. O tu matei tą video, kur Zvezdos fanai užgožė Eurolygos himną. Žinai, kaip mačio pražiūrė visada Eurolygos himnas. Yra paleidžiamas. Tai Zvezdos fanai taip garsiai šaukia, kad nesigirdėjo Eurolygos himno. O, vat ne, bet tikrai, bet Zvezda tie fanai, iš tikrųjų, jie yra labai geri, labai triukšmingi. Visi tiesiog elgiasi kaip, nu, pavyzdžiui, palyginam, B-tribuna, tai arba Green Bay Boys. Tai visi elgiasi, manau, visi ten, galbūt 80 fanų elgiasi taip pat. Tai ir čia tikrai, kaip aš nežinau, bet jeigu čia taip, nu, tai buvo, tai čia fantastika. Taip, Mirotičius po to irgi,
Eurohoops pasipaustino, kad tą video, kaip užgožė Miločičius, netgi pakomentavo. Ir labai pagyrė Zvezdos fanus, tai pasakė, kad įspūdingi fanai, na, netgi pati Barcelona žvaigždė pagyrė fanus. Šiaip labai gaila Heiso, kuris sužaidė geriausią sezono mačą, buvo Barcelonos lyderis ir tada iš karto koronavirusas. Ir dar per gimtadienį. Čia buvo, čia iš tikrųjų žiauru. Tu sužaidė geriausią sezono rungtynės, atrodo jau įgauni formą ir tada susirgi koronavirusu dar per gimtadienį. Nu, čia tikrai labai liūdna, bet Barcelona, kaip matėm, labai smagiai pasveikino savo komandos draugo gimtadienio progą, pasijungė video, visa Barcelonos komanda, Šaras, visi kiti sveikino ir bent smagu, kad Heisas nebuvo taip užmirštas ir Barso žaidėjai. Bet čia matosi, kad Barso įspūdinga atmosfera yra toje komandai. Šagas atrodo, galbūt yra piktas, reikalauja daug žaidėjų, bet jis, manau, kad yra mylimas žaidėjai. Ir manau, kad žaidėjams labai patinka, kad jisai, na, iš tikrųjų, kaip galėtų iš tikrųjų jis ir nepatikti, kai komanda laimė. Taip. Tai nežinau, kaip ir netrodo buvo apie šias minės kažko pradėti. Tai va, Barsą tikrai. Ir dar prieš ką čia žaidė Barsą dabar paskutinimą mačą? Prieš Panathinaikosą. Panathinaikosas ten buvo iš tikrųjų arti pergalės. Irgi labai arti, taip. Tiesiog, nu, Barsą atrodo, negali pralaimėti. Ir šiemet Eurolygos finalinis ketvirtas bus, o koks įdomus. Bet matai, su to finaliniu ketvirtu mes jau praeitais metais pamatėm, kad Eurolyga dabar pasidarius yra labai lygiai. Mes praeitais metais matėm 3 serijas, kur reikėjo 5 mačų. Ir gali Eurolygos play-offai visai pasiūlyti, gali tas pats Uniksas išeiti, išmest kažką gali. Mes dabar, pavyzdžiui, matom Efesą 8 vietoje. Jei dabar žaistų play-offai, tai būtų Efesas su Barsa serija. Tai tarkim, tokioj serijai, na, irgi Efesas laisvai galėtų paimti tą pačią Barsą. Na, su tais play-offais tikrai nežinosi, kuri komanda išeis, gali tą patį Barsą neišeit, gali tas pats Realas neišeit. Tos komandos, kurios pateks 8, tai visos turi šansas laimėti Eurolygą. Galim tai pasakyti. Kitai, vat ką pasirinktum, tą pačią dieną žaidžia, tą pačią valandą, taip įsivaizduo, Clipperiai patenka NBA finalą, žaidžia prieš Lakers'ų 7 rungtynės. Nu, NBA finalę negalėtų Clipperiai žaisti su Lakers'ais dėl konferencijų. Nu, įsivaizduok, tai ten kažkas tokio, žodžiu, finalą žaidžia ir vyksta Eurolygos finalas, tai nežinau, nu, tarkim, Barsa, CSKA. Ir bus, sakau, kažkuri komanda laimės po paskutinio numetimo. Tai ką pasirinktum vis dėlto žiūrėti? Klip? O galėčiau, tarkim, vienas ugnės pasirinkti per tėlį, kur kitas per kompą, ar būtinai trečiai? Ne, bet pasirink. Klipersus. Klipers yra mano komanda. Palaikyčiau, vis dėlto žiūrėčiau Klipersus. Bet, na, būtų labai, labai liūdna, kad negalėčiau pamatyti Barsos su CSKA, bet pasirinkčiau Klipersus. Tai jeigu Clippersai patenka į NBA finalą šiemet, gal kažką prisižadėsi čia mums? Galit parašyti į komentarus. Ką galėčiau padaryti, jeigu Clippersai pateks į NBA finalą? Taip, būtinai parašykite į Facebook arba Instagram. Jo, čia va, ta pačioj bus paliktos nuorados, tai mes tada judame ir prie kitų rungtynių. Tai Fenerbahčia atgimimas, kaip Džordžiovičius galbūt jau degė jokia dėta, tačiau jis įrodė ir Fenerbahčia fantastiškai žaidžia. Bet atrodo, nu dabar, iš visų komandų, nu gerai, kas bus įmanėme 40%, gerai, aš manau, Barsa tikrai bus, bet kas... Į 100%, tas 100% aš tu sakiau, nu žinai, čia tau lygas play-offas... Barsa bus, Šaras padarys tikrai finalę ketvirtą, sakau. Aš ir manau, kad Barsa bus, bet, nu, sakau, čia... O kas tos 3 komandos? Nu gerai, kad, nu, nenuspėjama, nu tai ta pati Fenerbahčia gali, tas pats Realas gali, tas pats Olympiakosas gali, 12 komandų realiai. Negalime 12, 10 komandų, kas tur gali, tikrai. Labai lygi Eurolyga. Nu, aš manau, jeigu ryta šiemet žaistų, jie Eurolygą paimtų Eurolygai. Čia fantastika. Jiems ta Barsa net nebaisi būtų. Tai va. Tai va, einame tada apie Fenerbahčiaus atgimimą. Neįtikėtina iš tikrųjų. Fenerbahčia jau atrodė sezonas visas griūna. Buvo pralaimėta prie Žalgirį. Beviltiškai, sakyčiau, buvo pralaimėta. Nors tas rezultatas neprodė, kad buvo beviltiškas pralaimėjimas, bet buvo vienu metu netgi minus 20. Tai tikrai Fenerbahčia nebuvo jokių šansų prieš Eurolygos outsiderę.
Tada buvo lygios rungtynės su Efesu, kur galėjai bet kurią pusę pasukti, ten Fenerbahčei nepavyko iškovoti pergalės, bet tada keturios pergalės išlės prieš Monako, prieš Zenitą, prieš Makabį, apie kurį pakalbėsim vėliau, ten irgi labai liūdna padėtis. Ir dabar buvo sutriuškinta Baskonija. 75-53 nebuvo net palikta šansų Baskams ir iš tikrųjų Fenerbahčės atgimimas ir smagu. Dabar Turkijos Grandas, kuris vienu metu rikiavosi 16 vietoj, šiuo metu lygoje yra 9 vietoj. Tai Fenerbahčė matom porą rungtynių, laimi ir iš karto vėl sugrįžta į ten, kur ir turėtų būti šitą komandą. Taip, tai va. Nu, taip, viską pasakė, nežinau, ką pridurti. Tai Makabi bėdos. Makabi bėdos. Bėdų yra. Na, apie Makabi iš tikrųjų. Net nežinau, nuo ko pradėti. Labai liūdna dabar yra Makabi situacija. 6 iš eilės pralaimėjimai. Makabi. Ir fanai reikalauja Stariopolo galvos. Kaip man Edvina, ar Stariopolas liks iki sezono Makabi? Stariopolas yra geras treneris. Iš tikrųjų, jis yra geras treneris. Ir dabar kuo pakeisi tavo tą? Mitrovičium? Nu, ne. Jis yra geresnis. Nežinau kuo. Adomaitis galėjo į tą patį eiti jau tada jau į Makabi. Kaip manai, Adomaitis Makabi ištreniruotų? Bent top 10 komandą. Manau, tai. Nu, Adomaitis geras treneris. Nu, Šaras, man vėl sakęs, atsimenam po Ryto ir Žalgirio KMT finalo, kad Adomaitis yra top 5 treneris Europoje. Nu, tai kaip pasako Šaras tokius dalykus, nu, Šagas yra žmogus, kuris nelaižys subinės varžovams tik dėl to, kad laižys. Šagas dažniausiai yra tiesus, sako tiesą ir jeigu jau Šagas pasako padainių, taip, tai reiškia, Adomaitis tikrai yra labai geras skanėjas. Bet ar lygivertiškai pakeisius tai Ropalo, tai nežinau, ir aš šiek tiek nesuprantu čia to reikalavimo galvos. Tiesiog matos, kad patys žaidėjai kažkiek, nežinau, kas jau nutiko. Nanali, matėm pasirodę pranešimai, kad Nanali buvo išvytas iš treniruotės netgi. Taip. Ir Kinija gali išvykti. Ir Nanali po to labai supyko ant Basket News'ų, netgi užblokavo Basket News'us ant Twitter'io. Tai labai Nanali supyko ant Basket News'ų, kad Alė skleidžia fake info, bet iš poro šaltinių netgi pasirodė, kad tai nėra fake info. Nanali turėjo pykčių su treneriu, turėjo pykčių su komandos draugais ir labai, negaliu sakyti, kad yra lūba, tik šansų, kad Nanali gali būti, kad net išvyks į Kiniją, kad būtų šiaip labai liūdna, nes Nanali yra išskirtinis žaidėjas. Nanali yra trečias numeris, kuris žaidžia kaip žaidėjas. Tai tikrai išskirtinis žaidėjas, išskirtinės jo savybės, šiaip labai didelį žaidėjo iki jų ir sezoną pažiūrėjo, Nanali atrodė puikiai. Tikrai atrodė puikiai, kol sekėsi Makabi žaisti, dabar 6 pralaimėjimų išlės ir Makabi, bet aišku, dabar Makabi šiaip turės neblogą šansą reabilituotis prieš Zenitą. Zenitas nėra neįveikiama komanda. Tas pats ir Zenitas pastaruoju metu nevaldė kažkas įspūdingos formos, tai buvo nugalėtas Monako, bet pagal sudėti Makabi tikrai yra stipresnė komanda ir ten Makabi turėtų jau imtos sunkinės, jeigu ten jau neima, tada manau, kad Stariopolas galbūt netgi ir būtų atleistas, nes nu, vis tiek 7 pralaimėjimai, fanai labai yra nepatenkinti, jau buvo po 4 pralaimėjimų, tai 7 pralaimėjimai, nu, čia būtų tikrai jau tragedija Makabi. Taip, tai apie Makabi, manau, tiek, ėmame prie kitos, tai CSKA dvigubą savaitę. Labai šiaip, nežinau, nu, 10% atlyginimo, už ką, gyvūna bėdų, bet jeigu tu taip numuši, bėdos tęsis. Tu reiškia, nepasitikėjais. Sakau. CSKA taip, jie pralaimėjo prieš Kazanę. Bet prieš Albą. O prieš ką ten? Prieš Albą jį laimėjo. Prieš Albą, bet prieš Albą tas laimėjimas. Aš nevadinu to net laimėjimu. 3 taškų pergalę Alba galiai kontroliavo rungtynės. Alba buvo vertesnė pergalės. Albo buvo tikrai vertesnė pergalės ir ten CSKA buvo labai blankų žaidimas ir ten CSKA vos išnešė sveiką kailį prieš tikrai žymį silpnesnę komandą. Taip, tai, nu, prieš Kazanę, tai tikrai prastos rungtynės, bet Kazanė ant bangos sumažinti atlyginimą prieš Albo, nu, taip, galbūt būtų ir pralaimėjimas, bet vis tiek, nu, nepasitikė savo žaidėjais. Tai sakau, labai, aš manau, labai negražiai pasielgė. Ir manau, kad
Grigonės dabar galbūt netgi gailisi, kad pasirinko CSKA, ne, pavyzdžiui, kokį Makabį, pavyzdžiui, tą patį Makabį. Grigonės tik ten būtų vienas iš lyderių galbūt netgi Makabį. Bet ten Skoti vėl bikinas yra, bet vis tiek, manau. Kaip? Nu, nežinau, šiaip Makabį, žinai, Makabį turi stiprius gynėjus. Vilbikinas, Kylanas, Evansas tikrai nėra silpni gynėjai. Ir Grigonis yra šiaip labai panašu žaidėjęs į tą, tą Vilbikiną. Toks korigas, metantis daug metimų, tai nežinau, ar Grigonis labai pritaptų Makabį. Bet žinai, kas vat Makabį paverstų iš karto top 5 komandų lygoje? Žinai, koks žaidėjas paverstų Makabį? Lorenzo Braunas. Va čia būtų nuostabus žaidėjas, ta labiau Makabį. Playmakeris, puikiai pasuojantis kamuolį, su neblogu metimu, veržlus, puikiai gynyba, ko Makabį irgi trūksta. Va šis žaidėjas tikrai paversų Makabį įspūdingo lygio komandą ir galbūt netgi to 5 euro lygoje. Taip, bet nu, aš nežinau, nu, man atrodo, kad CSKA sugrįš ir bus. Oi, tikrai sugrįžtų ką, tikrai sugrįžtų ką. Čia beigų kalbų. Ai, dar šiaip aš nusakyti dėl tos 10%, tai taip, aš irgi visiškai nesupratau šito sprendimo, nu, dėl vienų rungtynių 10%. Ar come on, nu, mes matėm, kad tie 10% nelabai suveikė, nes ką turėjo tragiškas rungtynės prieš Albą, tai 10%, na, taip, aišku, Rusija yra kitas pasaulis, bet nuo jiems 10% žaidėjams čia, manau, buvo blogas sprendimas iš CSKA vadovybės. Taip, tai gerai, judame prie kitos temos, tai yra dvi spūdingos Olimpiakoso pergalės. Tikrai Olimpiakosas, kiek stebina, tikrai sudėtis, manau, nėra, nu, yra gera sudėtis, bet tikrai ta sudėtis nėra jau tokia galinga. Nu, pažiūrint į kitas sudėtis, į to paštonį patekti, bet demonstruoja fantastinį žaidimą, fantastinį Olimpiakosas. Labai. Labai neįtikėtinai žaidė Olimpiakosas, sakykime, kaip labai yra. Mes matėm prieš Barną rungtynės, 23 taškų pergalė prieš Barną. Čia fantastika. Ir tada mes matėm penktadienį 35 taškų pergalė prieš Asvelį. 35 taškų, aš kartoju. Tai vidutiniškai Barnas, tiksliau, Oli 29 taškų skirtumų nugalėjo per dvigubą svaidę savo varžovus. Įspūdingo, tiesiog įspūdingo lygio žaidimas ir Olimpiakosas šiuo metu yra trečioji komandų lygoje. Ir tikrai žaidžia puikiai. Ir buvo tokių rungtynių, kur Olimpiakosas tikrai galėjo laimėti, tarkim, prieš tą pačią Zenitą. Olimpiakosas tikrai galėjo nugalėti. Prieš tą pačią Barceloną, 79-78, trečią turą rungtynės, kur vienu tašku buvo labai, labai apmaudžiai pralaimėta, ten irgi galėjo lygį laimėti ir skaičiuokim, va šitos pralaimėjimus į lygą galbūt iš viso būtų galėjo būti ne šiuo metu pirmoji vietoje Eurolygoje. Tai tikrai įspūdingo lygio krepšinio vado Olimpiakosas ir nu, dar paėsim prie graikų derbį, bet taip, nu, kaip ir netu iš tikrųjų daugiau kažko pridėti. Nemačiau rungtynių prieš Barną, mačiau rungtynės su Asveliu, tai na, va, kažkaip ir galim turbūt prieiti prie kitos temos, tai Asvelio grįžimas į galybę. Galėjo Asvelis dabar, galim sakyti, sugrįžo į realybę. Aš atsimenu, kai mes kalbėjomės, kai dar Asvelis buvom bangos, sakiau, kad jie bus maždaug 12 vietoj po sezono. Nu, aš pat buvau turbūt šiek tiek per daug užsihaipinęs ant Elio Kobo. Kažkai man labai patiko Elio Kobo. Nu, Elio Kobo šiaip žaidžia vis tiek puikiai. Jis vis tiek yra Eurolygų žvaigždėris. Vis tiek kitą sezoną kils į labai aukštą lygį Eurolygoje. Ką žinai, galbūt netgi NBA pasims, bet aš manau, kad jis vis dėlto liks Europoje. Bet Asvelis, nu, labai, labai blankiai. Asvelis per paskutinės 8 rungtynes iškovojo vieną pergalę, tai vos vieną pergalę. Ir ta viena pergalė buvo prieš Monako, kur visi atsiminom, kaip buvo ta iškovota pergalė, buvo iškovota pergalė per Fuksą. Ten Viljamo Havardo tikrai įspūdingas metimas, kuris įkrenta vienas iš 100. Kad taip įkrisų metimas, tai tikrai ten irgi buvo įspūdingas įsigelbimus, jeigu ne tas metimas, Asvelis turėtų iš 8 pralaimėjimus išlės, 8 pralaimėjimus išlės, tai tikrai Asvelio labai blankus rezultatas, bet na, kažko turbūt tik daugiau negalim tikėtis iš tos komandos, turėjo tą puikią sezoną pradžią, čia maždaug žinai, kaip su Žalgiriu buvo,
praeitą sezoną. Turėjo puikią sezono pradžią ir tada šeši pralaimėjimų išlės. Tai dabar irgi Svelis panašiai. Puikiai sezono pradžia ir dabar iš paskutinių 8 rungtynių vos viena pergalė. Taip. Tai va. Judame prie kitos temos, tai paskutinės, bet ai, dar prie Svelio pridėsiu. Tai šiaip Okobo kitais metais bus o kokia sutartis, bet Okobo tiesiog fantastiškai žaidžia. Fantastiškai. Nežinai, nu kokia, koks kontraktas su juo, nes jeigu... Nežinau, šito, bet galvoju, kad nebus didelė išpirka. Galvoju, kad tikrai bus išpirka įperkama. Aš manau, kad Okobo kitą sezoną vis realia. Jeigu man dabar reikėtų spėti, kurio komandą viso Okobo spėjau, kad realia kitą sezoną. Aš tai manau, kad Vilniaus rytas jį prisivilios. Nu, Okobo Vilniaus rytą būtų iš tikrųjų spūdinga. Tikrai būtų spūdingas papildymas. Tai va. Gerai, judame prie paskutinės temos. Tai ateinančią savaitę laukintis graikų derbis. Panathinaikosas prieš Olimpiakosą. Tai, tai kaip manai? Kas laimės? Oi, tokiose rungtynėse pradingsta visi stacijai, pradingsta kaip toliau kažkam sekėsi ir kam nesisekė ir viskas taip ir toliau. Tokiose rungtynėse laimi emocijos, laimi energija, nes na čia iš tikrųjų yra derbis. Dar žais Atėnose, ten bus labai karšta ir buvo visokių metų, buvo kai Pau buvo žymiai stipresnė komanda, buvo kaip Poly, dabar ir tarkime žymiai stipresnė komanda, bet tokiuose derbiuose, sakau, grinai jiema komanda, kuri pagauna geresnę tą užsivedimą, geresnę energiją. Ir šitose rungtynėse aš pasilaikysiu nuo spėjimų, nes tikrai. Čia maždaug yra 50-50 situacija. Labai, labai sunku spėti, kur komanda laimės. Olimpiakoso žaidėjas Elik Dorsi pasisakė po rungtynių prieš Asvelį, kad Olimpiakosas bus pasiruošęs sumindžyti Panathinaikosą, tai tik tai vat, tokie pasisakymai daugiau žybalo įdeda į ugnies ir bus labai karšta ir labai lauko šitų rungtynių. Taip, aš manau, kad... Kito turo rungtynės. Aš manau, kad Panathinaikosas laimės. Panathinaikosas laimės. Mano prognozė tokia. Ne, aš, jeigu žaistų pirėję, tai mano Olimpiakosas galvo, bet dabar Panathinaikos, nu visai jau neblogai. Jie yra viena tokia komandėlė, komanda, nu, kuri net prieš Barsą tą pačią galėjo laimėti. Ir tas Nedovičių šūvis nuo lentos, matėjai? Nedovičių šūvis, taip mačiau, iš tikrųjų spūdingas metimas tam. Jo, spūdingas metimas. Nu, tai ko tu nori, gerytė žaidė. Išaugino rytės. Tai aš jau kaip pataikys. Tai aš manau, kad laimės Panathinaikosas. Nu gerai, jeigu tu spėsi, tai aš irgi tada spėsiu. Nors žaisti Atėnose, galvoju, kad bet bus labai lygios sunkinės, galvoju, kad laimės Olimpiakosas. Bet sakau, šisom prognozijom yra taip, kad sakau, tokiuose sunkinėse pradingsta visi stacijai, pradingsta visa logika, kad ir tarkim dabar būtų Olimpiakosas trečioj vietoj, Panathinaikosas 17 vietoj, bet čia gali žaisti, čia yra kita istorija. Kai būna graikų derbi, čia būna visiškai kita istorija, čia gali laimėti viskas. Gal lažinamės, ką? Nu, iš ko norėtum lažintis? Nežinau, ten apie pinigėlinę nelabai, bet... Ai, beje, koks tu yra įsimintiniausias graikų derbis? Nu, aš neatsimenu, tų graikų derbi buvo daug tikrai. Aš tikrai dabar neatsiminsiu, bet kažkas ten buvo game winner įmetę. Aš vat... Spanulis. Vat greičiausiai, aš neatsimenu kas, bet po gimvinerio, aš tikau, tu graikų derbi būna labai daug. Aš tai turbūt iškeičiau derbi, kur vyko prieš 2 metus ir buvęs ryto žaidėjas, tai Rysas Raisas sumetė 39 taškus į Olimpiakos krepšį. Atsimenu. Tu žaidė karjeros rungtynės ir tos rungtynės iš tikrųjų buvo įspūdingos. Ir ten ta emocija, tas užsivedimas Pau arenui tiesiog atrodo, kad toj sproks arena. Tai Rysas Raisas yra NBA aištoms, manau, pritarsi. Oi, jo, iš tikrųjų pritarsi. Tas žaidė toks irgi žaidės atrodo, kad karjera kilo į viršų, žaidė Barcelonai, tapo finalinio ketvirto MVP ir tada taip staigiai leidosi žemyn iki to, kad dabar tai Rysas Raisas yra be klubo.
tai iš tikrųjų. Be klubo Vilniaus tai rytai, kur tu esi? O kaip manai, tai jeigu rytas pasipildytų Raisu, čia būtų pergalė ar pralaimėjimas? O dabar va. Nu, va, su tokiu žaidėju, žinai, visaip gali būti. Jis yra vis tiek sunkaus charakterio, tai nežinau, sunku pasakyti. Ai, gitai Rysas Raisas žaidė Vilniui. Tai aš vat kad galėtų sugrįžti. Tai Rysą Raisą Vilniui pamatyti. O, gal kitą sezoną rytas Mūdė pasims, kas žino. Nu, Mūdė aš labai nugačiau rytę. Kad, vat, nes aš vis prie tos nuomonės laikausi, kad Mūdė buvo per anksti atleistas. Ir Mūdė dar turėjo būti suteiktas šansas, kad labai nugačiau pamatyti Mūdė rytę, kaip jisai sumeta prie Žalgirį ir atsoka taškur ir užtildo visus Žalgirio fanus. Ir vat, pasako tiesiog Žalgirio, žinote, man reikėjo duoti daugiau laiko. Jūs manim nepatikėjote, aš dabar esu rytė ir jūs mindau. Bet jeigu Mūdė papildytų rytą, jeigu Mūdė papildytų rytą, aš ne, ta prasme, iš tos jo pusės, tai aš manau, kad jisai prieš tai nieko blogo neturėtų, kad jis žaidė Žalgirį. Kaip manai, jeigu pasiūlytų, jam tas pasiūlymas tiktų, tiek pinigais galbūt pats norėtų, jisai sutiktų ir nesvarbu, kad jisai žaidė Žalgirį. Ir jeigu, ar tu manai, kad jis dabar turi kažkokios meilės Žalgiriui? Nu, nemanau, kad turi labai didelės meilės Žalgiriui. Nebuvo duoti laiko šitam žaidėjui. Bet rimtai, dabar, nu ką, Websterį. Websterį. Websteris tikrai tas blogas žaidėjas nėra, bet Mūdė, nu, prašaut. Aš manau, kad jisai prašaut. Kaip? Manau, kad jisai va dabar galbūt sausi turėtų savo piką. Jo, Mūdė buvo labai per anksti atleistas, jisai būtų sužaidęs. Tiesiog reikėjo duoti jam laiko. Nu gerai, ką Žalgiris laimėjo atleidę Mūdė ir išgelbė sezoną? Ne. Nifiga neišgelbė sezoną. Nifiga. Sėdė 18 vietoj Kauno Žalgiris ir jokie Websterį, jokie Dragičiai nieko nepakeitė. Tu atleidai žaidėją, kuris galėjo tapti tavo komandos žvaigždė. Tik reikėjo tau duoti laiko ir aš netgi spėjau prieš sezoną. Aš atsimenu, mes susirašinėjau čia atės su pora Žalgirio fanų. Ir aš sakiau prieš sezoną, kad Žalgiris turės labai prastą pirmą ratą. Ir turės labai gerą antrą ratą, kai Mūdė įsižais. Tai... O dabar, kaip manai, Žalgiris turi. Dabar manau, kad Žalgiris turės tik pirmą, tiek antrą prastą ratą. Aš tai manau, žiūrėk, jie dabar turi 3 pergalės, Chimki prie tais metais turėjo 4. Chimki turėjo po pirmo rato 2 pergalės. Ai, tu kalbėjau apie visą sezoną? Ne, po pirmo, iš viso aš kalbėjau apie sezoną. Ai. Ar Žalgiris gali būt, kad turės 3 pergalės, ar ne? Ar manai, kad dar 2 pergalės paims, kad nebūtų už Chimki prašiau? Oi, ne, 3 pergalių, tikrai tokia Žalgiris daugiau pergalių. Jei dabar reikėtų spėti, Žalgiris turės 7 pergalės po sezoną. Mano toks spėjimas. Nu, pažiūrėsim. Tai ką, paraš, baigiam podcastą. Paraš, nuotrauk ir baigiam podcastą, taip. Taip, kaip pasakytų pirmas pikas Gabrielius Kapočius. Ir ačiū visiems, kurie buvote, tikiuosi jums patiko ir iki kitų kartų. Iki. Iki. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.